Jūsų nuomonė, nutrūkus ilgalaikiams santykiams, koks optimalus laiko tarpas turėtų praeiti, kad pradėti kitus santykius? Tikrų santykius, labai gražiai parašyta, Erika parašė, tikrų santykius, o ne pasinaudojimo kitų žmogumi, kad užgydyti sielos žaizdas. Nu, laiko nėra, bet šiaip iš esmės cikliška viskas, tai manau metų užtenka išsivalyti kūną, fiziologiją, išsivalyti tas visas, nu, iš tikrųjų reikia pripažinti ir programas, ir įsitikinimus, kuriuos įdėgia kitas žmogus. Ir metų reikia. Realiai, nu čia ezoterika, rydiną įskirsiu, viskas, su klausimais baigta, draugai, perkelsime kitą laidą, kitam trečiadienį. Ačiū Jums labai, ačiū labai įsivažiavam, labai fainai. Ir iš tikrųjų dar turiu Jums pasiūlymą, nu negaliu be pasiūlymo, negaliu to padaryti. To sekundėlę. Žmogui visiškai pasikeisti reikia 7 metų. Kodėl? Jūs žinote, kad ląstelės pas žmogų keičiasi kas sekundę, bet viskas kita keičiasi daug ilgiau. Ir ilgiausia, kas keičiasi, yra kaulai. Tai reiškia, žmogus visiškai naujas po 7 metų. Tai yra įvyksta transformacija. Dabar, ką mes darome per tos 7 metus, ką mes darome, tai va čia yra atspindys, tai ką mes pasikeisime. Ir todėl reikia suprasti šitą dalyką. Aš manau, kad metų užtenka. Tikrai, užgydomos tos sielos žaizdos, yra pamirštama, yra keliaujama, mastome, skaitome. Bet čia pagrindinis dalykas, Erika, ką aš siūlau, išeiti į kitą tokią evoliucinį lygį, į kitą. Kad jūs suprastumėt, kad būtų toks pojūtis vidinis, kad jūs tikrai jau bendrausite kitų lygių. Kad jūs komunikuosite kitokių lygių. Kad jūsų santykis būtų kitokie. Suprantat, kad jūs... Nu, tarkim, jūs įžydėdavo ten visokius ten, nežinau, netidarė durys mašinai, praleido į priekį. Pavyzdžiui, tai nėra problema. Ar taip, malonu, fainai, bet jums buvo didžiulis konfliktas. Ir jūs išaugote į tokią moterį didesnę, kuris sakys, argi tai gyvenimo džiaugsmas, ne, kad man ten. Tas vaikiškumas, žinot, paaugliškumas perėjo sielos, ne kūno. Į ten suaugusi, jo išmintingą moterį, ten koks... Pagal atminti, kad kitaip viskas, jau taip nebus, kaip buvo. Ne pažadas, o tai turi atsispindėti jau dabar. Antras dalykas labai svarbus, neįsižadėkite bendravimo su vyrais. Reikia būtinai gerti arbatą, susitikinėti. Kodėl? Tai apsikeitimas vyriškom ir moteriškom energijom, be sekso. Apsikeitimas, todėl kad jūs stiprėjat. Moterį vyrišką energiją stiprina, fokusuoja. Vyrą moterišką energiją atpalaidoja, sušvelnina, išplečia jį. Nes, nu, mes vyrai, žinot, tokie.